vakaras, mėly Lietuvos žmonės. Čia patriotai. O kas jūs mane daugiau leis savo kone pergalės dieną imti ir susipykti su nauja valdžia? Bet jau toks tikro žurnalisto darbas – atidžiai apžiūrėti tai, ką tauta išrinko. Ponas Jonas Jusys, jūs jį matote, tik vienas iš daugelio Lietuvos verslininkų ir ūkininkų, kurie suko man protą pasakodami istorijas apie neva ypatingą Ramūno Karbauskio godumą ir plėšrumą. Netikėjau, kol pats ponas Karbauskis to nepatvirtino, žvelgdamas į melo nepakenčiančias Aušros Laurinkienės akis. Aš buvau tas žmogus, kuris norėjo turėti kažką tai savo, reiškia, o savo ne pervietant į kažkokius tai daiktus, dviratį ir kažką tai kitą, bet tiesiog va, turėti užsidirbti. Ir aš tik iš tikrųjų labai daug dirbau, kada vaikas buvau, valiau fermas, rinkau akmenis, ravėjau hektarus, reiškia, cukrinių runkelių ir taip toliau, kad užsidirbti pinigų. Ta proga yra toks anekdotas apie vieno tokio milijonieriaus praturtėjimą. Jo paklausė, o kaip jis tapo turtingas? Sako, aš geriau už kitus obolius poliravau. O kaip jūs tapote milijonieriumi? Numirė tėtis ir gavau palikimą. Čia bus pradžia. Kita istorija bus apie tai, kuo virsta geras policininkas gavęs valdžią ir svetimų pinigų. Pamenate, po pirmų Lietuvoje tiesioginių mero rinkimų, kai kas tiesiog visiškai nesitvardė iš džiaugsmo, kad štai Lietuvoje atsirado politinių lyderių, kurių už apynasrio nelaiko jokia partija. Vytautas Grigaravičius, Alitaus mero poste, kai kam kėlė jausmus artimus ekstazijai. Čia jūs kaip sykis matote jo žmoną, namus, prūdą. Ir nutiktų man taip, kad berniukas ėmė ir virto drakonu? Sturtai žinot, kas sako taip? Kaip? Atsakysit už savo žodžius. Žinoma. Galėtume mužeiti ar laukti čia? Ne. O jūs nepasisveikinsit su žmonėm? Ir kaip tu nepasidžiaugsi, kad tai nebuvo mano kakta už tų durų. O kol ponas meras rengėsi spurtui savo kabinete, mes vėl grįžkime į Naisius pas Ramūną Karbauskį. Apie meilę žmonai, kuri gyvena už 9 jūrų ir 9 marių, kalbėjome prieš savaitę. Dabar apie meilę pinigams. Čia ir dabar. Seniai sureklamuoja, kad yra garbingas žmogus mecenatas. Tai čia juokingai labai atrodo. Galbūt norėtumėte šiek tiek, ar Karbauskį sutinkate? Ponas Jusys telefonu bendrauja su mumis. Jonas Jusys, ne, iš Lidlos. Sako, kreipiasi žmogus, vis siunčia jums laiškus, užduoda klausimus dėl tų 3 milijonų atlyginimo. Ir sako, nesulaukime jokio atsakymo. Dėl Lidlos istorijos. Dėl verslo užgrobimo, kur jūs kaltina, kad užgrobėte verslą. Čia savininkas. Taip. Tai mes teisme pašnekėsim su juo. Jeigu jis turi man pretenzijų kokį, nors yra juokingas, aišku, jis. Tai jūs bendrauti telefonu nenorite? Ne, matau prasmės. Stambiausiam Lietuvos žemvaldžiui Ramūnui Karbauskiui, save vadinančiam tiesiog ūkininku, su buvusiu savo konkurentu Jonu Jusiu, teks bendrauti teisme. Nes ponas Jusys yra įsitikinęs, jo Karbauskis jo verslą perėmė neteisėtai. Tai yra jį užgrobė, o pergalę atnešęs ginklas buvo galingas – politika. Tesinys po reklamos. Jis anksčiau kaip politinis veikėjas buvo šešėlyje, Karbauskis. Valiau fermas, rinkau akmenis, ravėjau hektarus, reiškia. Skaičiuojant, jeigu litais, kažkur jau sudarė apie 25 milijonus apyvartą. Jis praktiškai ne tik užvaldė, bet jisai užgrobė mūsų verslą. Aš buvau tas žmogus, kuris norėjo turėti kažką tai savo. Ir pareikalavo dar už kiekvieną kombainą primokėti po 5000 eurų. Man tai nėra tikslis dalykas, kad mano turta kažkaip tai ten aš jaučiu. Bet jie kiekvienas skaičiuoja savo pinigus, skaičiuoja savo turtą. Tai negi niekada neskaičiavote, kiek tų pinigų turite. Pinigų realiai. Tuo privažiavimo keliu dabar naudojasi žmonės. Leiskit pabaigti, prašau. Išjungit, prašau. Įlėjom, bet mes negaunam konkrečių atsakymų. Prie jūsų asmeninio namo yra projektas. Ir mes patys nežinome, kada bus. Reikia klaus projektuoto. Brolio, Marti dirba kelių valdyboj. Nu. Ir padarytas projektas. Yra? Taip. Tegu nemeluoja.
Čia meras man melavo. Tai savaime aišku. Ar ne, dabar jau pasakėjau su žmogumi. Čia ne mes, jūs tikrai lauk. Ne, jūs tai mišoj vietų. Mišoj, čia ne jūs. Ne, jūs tai mišoj vietų. Va čia yra privati žemė. Čia yra valstybinė žemė. Tai jūs ką tik sakėte, čia yra privati žemė. Va čia yra privati žemė. Čia yra valstybinė žemė. Amerikoje jūs prisiteistumėt didžiulius pinigus, vien dėl to, kad savivaldybė nedaro. Čia reikia žiūrėti, kad mūsų neapkaltytų.